Labai diena visi. Tai šiandien lankėmės dviejose vietose registrų centre, Kudirkos gatvė ir čia Lvovo gatvė. Aptarėme keturias svarbias temas. Tai žinoma, neliko neaptarta galimybių paso tema, tačiau taip pat koncentravomės į kitus svarbius prioritetus, tokius kaip duomenų saugumas. Mes išsakėme lūkestį, jog žinoma, tikimės, jog tokių avarijų ar kažko nenutiks ir gavome patikinimą iš vadovo, jog Lietuva yra pasiruošusi ir turi backupinius duomenų, kituose serveriuose turi atsargines duomenų kopijas. Antras dalykas, kurį aptarėme, tai žinoma atviri duomenys. Mūsų lūkestis yra, kad ne tik registrų centras, bet visos valstybės institucijos, tame tarpe ir ministerijos ir kitos, atvertų kuo daugiau visuomeniai svarbių duomenų, kad žiniasklaida, verslas, gyventojai galėtų prie jų prieiti ir gavome patikinimą, kad svarbiausi duomenų registrai bus atverti iki kitų metų vidurio. Tuo tarpu netrukus bus atverti kai kurie irgi aktualūs duomenys, kaip politinių partijų duomenys, recepto duomenys ir kiti. Na ir taip pat klientų aptarnavimas mums žinoma yra labai, labai svarbi tema, kad žmonės būtų sklandžiai greitai aptarnaujami, mandagiai, suprantam, kad gal tai, ką politinė valdžia ir įmonės vadovybė nori, ne visada pavyksta iki galo įgyvendinti, tai bendromis pastangomis tų pokyčių sieksime ir matome, kad įmonė yra tikrai patiria ir didelį klientų srautą, didžiausia šiuo metu ir dėl galimybių paso, tai tikimės, kad šią savaitę, kada bus daug daugiau vietų, kur galima galimybių pasą išsiimti, iš tikrųjų suteik žmonėm patogesnį prieimą prie šito galimybių paso popierinio, jeigu tokio reikia. Ačiū ministrai. Trumpas komentaras iš registrų centro generalinio vadovo Saulius Urbanavičius. Sveiki. Tai iš tikrųjų malonu, kad sulaukime ne tik ministrės vizito, bet ir teigiamo vertinimo mūsų veiklos, kad esame teisingam kely, nors, kaip žinia, tikrai susiduriam su daugybė iššūkių. Ir dėl galimybių paso visų su juo susijusių darbų, taip pat su padidėjusiu klientų aptarnavimu, su dideliu klientų skaičium, bet, kaip minėjau, yra tikrai suplanuota aibė darbų, kurios pristatėme, kurios aptarėme ir turbūt mielai atsakytume toliau į jūsų klausimus. Ačiū, ministrė, kviečiu. Galbūt kartu ir Saulių, ir ministrė, jūsų klausimai. Per registrų centrą matau, kad nėra klausimų, tai ministrė, aš jums kaip politinės partijos pirmininkai turiu klausimą. Mes matome, kad kiekvieną mėnesį praktiškai protestai vyksta visuomenėje, įtampos auga, susiskaldimas. Ar jūsų manimų valdantieji turėtų kažkaip atsižvelgti į tuos keliamus reikalavimus? Galbūt liktis vakar tarėtės koalicijoje, ar ne, aptarinėt darbus? Ar bus atsižvelgiama, ar neįmanoma apskritai? Na, situacija iš tikrųjų yra neįlinė, yra bent keletas krizių, tai turime omeny ir migracijos iššūkiai ir pandemija, tai natūralu, kad žmonės ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje yra galbūt nepatenkinti tais sprendimais, tai mes tiesiog stengiamės priimti geriausius sprendimus šitoje sudėtingoje situacijoje. Mums yra svarbu, kad veiktų verslai, kad veiktų mokyklos, kad žmonės būtų sveiki. Tai yra mūsų pirminis tikslas. Dabar reikalavimų bus visada ir visokių. Lietuvoje vyko rinkimai, yra suformuota valdančioji dauguma. Mes turime savo programą, turime, kaip sakant, prisėmėme atsakomybę už šitą valstybę ir savo darbus tęsime. Tai bus kiti rinkimai, bus galima kitaip išsirinkti. Ne baisu dėl naujų riaušių, jeigu tai laikysitės kietai? Na, tai aš manau, jog tarnybos dirba savo darbą ir žmonių teisė protestuoti, išsakyti savo nuomonę yra nepaneigiama ir viskas yra su tuo gerai, svarbu, kad visi būtų saugus ir protestuotojai ir visi, kas praeis, nežinau, praeiviai ir panašiai, tai tikiuosi, kad viskas bus gerai.